Aš esu Audrius Jurevičius. Čia esam mano per brūkšnelį Audriaus Jurevičiaus augininkystės ūkyje. Auginame braškes, turime truputėlį aviečių, bet visas pagrindas yra braškės. Auginam nuo ankstyviausių iki vėlyviausių veislių. Mano ūkis yra 1,5 hektaro. Ūkis įsikūrė 2017 metais, pirmas sodinimas buvo. Pasinaudojau jaunojo ūkininko programą. Įsigyta buvo daigeliai, daugiamečiai sodiniai, infrastruktūra, tokia kaip tvora, laistymo sistema įtiesta. Visa mano darbo praktika susijusi yra su žemdirbyste. Prieš tai apie 8 berods metus dirbau paprastuose ūkiuose augalininkystėje. Vis kirbėjo savo pabandyti. Kadangi braškes mėgstu ir mėgau, tai nusprendžiau pabandyti braškes auginti. Mūsų ūkis vadinasi Kauno uogos. Turime Facebook'o profilį. Lygiai taip pat irgi vadinasi Kauno uogos. Tai va ten va galima rasti mus. Priklausomai nuo sezono, pagrinde realizacija tiesiai žmonėm per turgelius. Per ūkio istoriją labai daug visko buvę. Yra buvę, kai nušalo pavasario šalnos visą ankstyvą derlių nušaldė. Yra momentų buvę, kai visas laukas numirko. Buvo ir kai miško žvėrys nugraužė lapus žiemą, nušalo stipriai. Yra buvę ten tų tokių pačioj pradžioj tiesiog iš nežinojimo labai irgi brangių pamokų, kai visus laukus reikėjo per naują perdaryti. Pamokų įvairių yra buvę. Bet su laiku išmoksti, stengiasi pasitaisyti. Kartais gaunasi. Šiuo metu auginam berods 6 skirtingas veisles. Nuo pačios ankstyviausios tokios kaip Alba, iki pačios vėlyviausios tokios kaip Malvina. Kiekviena veislė yra skani, ir man pačiam lygiai taip pat, bet būtent mano uoga yra Malvina. Čia tas mūsų, tarkim, to ūkininko metai uogų augintojo, pavyzdžiui, pas mane. Kada būna jau sezono metas, tu nedirbi visą laiką nuo pat ryto iki vakaro, miegi 2-3-4 valandas, ir tu tiesiog tokiam veiksme, bėgime, lėkime, tu net nejauti to gyvenimo, kai jisai prabėga. Žmonių sutinki begalę. Klientai per eilę metų jau tie patys ir atvažiuoja klientai, kiti, jie mėgsta atvažiuoti tik į ūkį. Tiesiog taip jau susiformavęs tas mūsų santykis, kad ir iš kito miesto galo atvažiuoja į ūkį, pasikalbam, prisimenam viską, labai smagu. Pasibaigia sezonas, atsiputi. Baigiasi baimės kokiai savaitėj laiko, pradedi tvarkytis laukus, tada ateina naujos baimės iki kito sezono, ar peržiemos, ar pavasarį viskas bus gerai, ar pavasarį pradės žaliuoti lapai, ar pamatysi tenais. Kada pradeda žaliuoti lapai, jau gerai. Kada pamatai pirmuosius žiedus, jau gerai. O kada paragauji pačią pirmąją uogą, Kaip mano uoga Malvina, bet man ta pati pirma uoga, kurią paragauji, yra lygiai taip pat skaniausia. Ir žinoma, kai vėl susitinki žmonės, pamatai jų akis, sako, pagaliau, būna, kad skambina dar kovo mėnesį, tai kada, sako, jūsų braškės, tuoj. Augint braškės yra smagu, bet tuo pačiu ir labai sudėtinga.